Labas vakaras, tiesioginėme Lietuvos ryto televizijos eteryje, nuoga tiesa, ir jūs tai turėjot pastebėti. Nuo šiol visos transliacijos iš didžiosios Lietuvos ryto televizijos studijos vyks tik tai ta pačia geriausia raiška Full HD. Ir tai reiškia, kad nuogoje tiesoje jūs pamatysite viską. Jūs galite dabar stebėti veidus iš arti ir jeigu virptels raumenėlis, vadinasi, meluoja. Klausykit. Dabar jau apie esmę. Klausykit, žiūrėkit, vokti, ar reikia arba emigruoti, galbūt reikia. Prekybininkai ir paslaugų tiekėjai vėl sukėlė kainas. Ir žinot, ką aiškina, sako, žinot, žmonėms taip pakilo atlyginimai, taip smarkiai pakilo, tai perka viską. Tai kad reikia vis tiek branginti. Dar sako, nafta labai pabrango ir dėl to viską vėl reikia pabranginti. Trumpai tariant, vienu žodžiu, kai jau atėjo vasario 16, tai vietoj to, kad eitų į Pilies gatvę klausytis patys žinot kino kalbos, tautiečiai patraukė į Suvalkus ir sustoja eilės maisto parduotuvėse vasario 16. Kažkas net spėjo pasakyti, kaip man gėda dėl tų tautiečių. Dabar skambinkite ir pasakykite, kaip jums gėda dėl tų tautiečių. 852-03-4537. O klausėme mes jūsų. Be abejo, ar jūs smerkėte savo bendrapiliečius, kurie vasario 16-ąją sutiko Lenkijos parduotuvėse? Ponia Grasilda, ar jums buvo gėda žinoti, kad jie vietoj to, kad valstybės dienas gimtadienis švestų, išvažiavo į Lenkiją pirkti pigios dešros? Man visiškai negėda, kad žmonės taip elgėsi dėl to, kad žmonės badauja. Mūsų asociacijoje, kuriai aš vadovauju, 62% žmonių badauja. Turėtų būti gėda tam, kas privedė prie to. Prieš 25-26 metus Lenkai važiavo į Lietuvą ne duonos pirkti. O dabar mes važiuojam ten. Žinoma, aš dar nebuvau, bet ruošiuosi ir aš nuvažiuoti, nes išgyventi jau neįmanoma. Pone ministre, o jums nebuvo gėda dėl to, kad tautiečiai šitaip, o jūs vyriausybės narys ir jūs negalit nieko pakeisti? Jie ten. Ne, žinot, negėda, aš puikiai suprantu taip pat žmonės, kurie važiuoja ieškodami pigesnių ar maisto produktų ar vaistų ir ne iš gero gyvenimo važiuoja, žinoma. Būdamas Lietuvos pilietis, nesvarbu, ar aš esu vyriausybės narys ar ne, aš norėčiau, kad žmonės pirktų čia ir mokesčius čia paliktų ir mūsų pramonė galėtų iš to gyventi. Bet savaime suprantama, kad žmonės ieško visokių būdų, kaip jam sutaupyti. O jūs pats esat važiavęs į Lenkiją apsipirkti? Ne, nesu važiavęs. O kodėl? Jums užtenka pinigų čia apsipirkti? Vienas dalykas yra toli važiuoti ir matyt pasiskaičiavus vargu ar apsimoka. Ir aš puikiai žinau tą būseną, ką reiškia dirbti per tris darbus, kad išlaikyti vaikus, gebėti mokėti paskolą, man ta būsena yra pažįstama. Pane Žemaitai, jūs tikrai papasakosit, kaip jūs šį trečiadienį praleidot Lenkijoje, bet aš prieš tai noriu Arno paklausti. Arnai, labai smagu, kad tu čia greta manęs. Pirmas dalykas, o kam turėtų būti gėda dėl to? Manau, kad niekam negėda. Aš nesutikčiau, kad su ponia Grasilda, kur pasakė, kad gėda tam, kas privedė. Niekas neprivedė. Paprasčiausiai nenorėjo suvaldyti. Juk ta pati problema, juk jinai ne vakar, ne už vakar buvo. Tiek vaistų, tiek maisto produktų. Prisiminkime, kiekvienoje kadencijoje atsiranda kažkoks žmogus, kuris nori suvaldyti tuos fantastiškus antkainius. Jis padaromas tuoj pat automatiškai per visą žiniasklaidos priemonėmis durniumi idiotu arba vatniku, kaip aš. Jeigu neduok dievę, tu pabandai pakovoti su vaistininkais, vieną turim vėlgi. Aišku, jisai gavo labai gerą šiltą vietą, nes to durnium išvadinti nebūtų buvę galima. Aš kalbu apie Andriukaitį. Tyli, mūsų už tokius pinigus ir aš kape tylėčiau. Bet gėda tiem, kas nesugeba valdyti. Gėda. Mes jau ne vieną karšnekėjom, tiek su Artūru Skardžiu, tiek su Remigijum Žemaitaičiu. Jau ne vieną kadenciją sėdi Seime ir niekuomet iki galo tas dalykas nėra suvedamas. Ir mes kiekvienais metais, kiekvieną kartą, kai kyla kainos, esame padaromi avinų ir durnių banda, kurie aiškina, kad pabrango nafta, todėl pabrango pienas. Taip. Kristina.
Aš tiesiog buvau nustebusi reakcija tam tikrų ir valdžios atstovų, ir darbdavių, kad jie sako, kad dabar Baltarusija dar atidarys. Tai važiuosim ne tik į Lenkiją, bet dar važiuosim į Baltarusiją. Negalvosim, kaip čia kurti normalų produktą, žmonėm duoti darbo ir atlyginimo, kad jie galėtų čia apsipirkti ir gyventi ir normaliai išvesti vasario 16, bet dar važiuosim į Baltarusiją. Suprantate? Kiek praeitais metais paliko Lenkijai? 300 milijonų eurų. Ne, jeigu vien kalbant... Tai buvo parašyta oficialioje žiniasklaidoje 300 milijonų eurų per metus palikta Lenkų prekybos centruose. Ir mes čia turime vis dėlto žmogų optimistą, kuris netrukus socialinės apsaugos ir darbo ministro patarėjas Romas Lazutka paaiškins mums, kad įmanoma žmonės už 238 eurus Lietuvoje gyventi ir švilpauti ir į kiną nueitą, ne, ponia Lazutka? Iš karto po trumpos pertraukos. Sveiki sugrįžę čia į mūsų studiją. Mes pilna HD raiška šiandien gėdinam tuos begėdžius, kurie vietoj to, kad švestų vasario 16 išlėkė ir pirko pigiai Lenkijoje, paliko ten vėl krūvą pinigų ir vėl nesumokėti mokesčiai. Pone Žemaitaiti, jūs irgi buvote ten? Buvo, bet, na, aš manau, kad... Ne vasario 16. Ne vasario 16. Šiek tiek vėliau. Nes prieš. Kadangi vasario 16 turėjau renginių, ir aš pilnai to suprantu, to žmonės, žinokite, dėl ko jie važiuoja. O ko jūs ten važiavote? Man gal, aš mes irgi važiavom, kadangi draugai važiavo apsipirkti, irgi jau buvo trečią kartą. Mes kažkaip, nu, jauno šeimos, auginančios vaikus, mes išnekam, nes mes priemonės, chemikalai, kiek kainuoja, nors aš kaip Seimo narys, mano atlyginimas tikrai yra pakankamai didelis, ir aš sakau, galiu savo ko gero daug leisti. Kas, esmė, iš ryžių važiavam dėl sportinio intereso, bet kada tu pamatai kainas, na, kaip pavyzdys, netgi toks pat, pažiūrėjau, Nutella kremas, jeigu ten grubiai kainuoja 15 zlotų, nu, tai pas mus kainuoja 5 eurai, ne, nu, grubiai, jeigu taip išvertus. Vitaminai vaikams, marsietis pas mus kainuoja 9,90-9,65, vitaminą mokėjom 5 eurus 45. Chemikalai, skalbimo priemonės, dantų pastos, nu, žinokite, beveik viskas yra eurų skirtumo. Nesme, tai ten pradedam apie sūrius kalbėti, bet man buvo šiek tiek gėda, kad aš jaučiau pats gėda, kad mane kaip politika atpažins. Tai man toks buvo šioks toks, nu, netgi nejauku eiti, nes, nu, galvoju vis tiek, kad pažinsi, sakys, na, ką parazitė, žinai, supranti, ten sėdi Seime, žinai, tai jau pats turi priversas eiti pirkti. Tai toks gal buvo toks diskomfortas, bet aš kaip pažiūrėjau, kas važiuoja, tai tu supranti, kad jie važiuoja realiai, nu, 3 savaitėm. Vat mūsų tie draugai, tai realiai jie dabar važiuoja mėnesiui. Apsiperka, pavyzdžiui, mėnesiu, tai yra tai makaronai, miltai, chemikalai, kaip aš ir sakau, agurkai marinuoti. Nu, aš vat turiu keletą čekiukų įsisaugęs. Nu, tai įsivaizduokite, jeigu tu 3-4 savaitėm grubiai apsiperki, tai yra negreitai gendančios prekės, tai yra vat apie 700-800 zlotų. Žinom, na ir kas? Aš, ką aš noriu pasakyti, aš manau, vat ką ir šnekam apie tą, kad gėda ar negėda, žinai, suprantu, toj vietoj. Čia yra mūsų visų problema, žinok, Arnai. Ir tavo, ir mano, kad mes gal neveikėm tiek, kiek turėjom veikti, o antras yra dalykas, kad leidom kažkam įsigalėti. Ir leidom įsileidžiam įsigalėti dar vienam žiūrovui. Labas vakaras. Labas vakaras. Turi žinių, kad jūs nuo pasienio ir skambinat. Aha, mes skambinam, į Žagarę skambinam, nuo pasienio. Taip, taip. Ir kas ten Žagariai? Jūs... Suprantė, aš noriu ką pasakyti, nu, kaip yra. Pavyzdžiui, aš nuvažiuoju į Latviją ir man visi sako, kad jūs turit mylėti ir bučiuoti savo prezidentą į kojas. Aš klausiu, kodėl. Pas mumis dujų balionus būtinis mok 16 eurų, o Latvijoje mok 27. Pas juos yra kelių mokesčiai labai dideli, pas mumis maži. Pas mumis mes gyvenam žymiai geriau negu Latvijoje. Tai yra natūralu, kad Latvijoje važiuoja pas mumis, o mes važiuojam į Lenkiją. Ir dar noriu pasakyti, labai atsiprašyti ponios Grasiovos, kaip jį taip ilgai išgyvena, jeigu dar nevažiavo ir nebuvo nevažiavusi į Latviją. Į Lenkiją. Į Lenkiją. Pone, aš žinau, gandą, kad man tiesiog užsiminė, kad jūs turite parduotuvę, taip ant kažkur tai... Turim parduotuvę, tai sako, pas mumis dujų balionus mok 16 eurų. O ko jūs prekiaujat? Ko jūs, ponė, prekiaujat? Ką? Ko jūs prekiaujat? Dujų balionais. Ai, tai dujų balionais. A, ta prasme, tai jūs turit prekę tokią išskirtinę. O kodėl jūsų kolegos... Koks skirtumas yra? Taip.
Aš tai noriu paklausti, ne taip ir senai Lietuvoje buvo įvykiai, buvo kratos dujomis prekiaujančiomis įmonėms, 17 įmonių buvo kratos. Ir būtent yra fiksuojama, kada iš Latvijos jodom sąskaitom yra vežamos dujos ir čia prekiaujamas. Ir tai yra 2 mėnesių įvykis. Tai, kaip žinote, Latvijoje yra kita akcizų sistema ir dujų akcizas yra 3 kartus mažesnis negu kad čia ir niekad Europos Sąjunga. Tai tas kontrabandos kiekis yra mastas, yra didelis. Bet tai čia nesmė. Arnai, kokia tavo sąmokslo teorija? Kas vyksta su kainom? Kodėl Lietuvoje, pavyzdžiui, su Anglija palygino kainas 3,5 karto mažesnės pajamos, kainos tos pačios? Aš nerandu atsakymo ir nesuvokiu. Netgi ten žaidžiant su pridėtinės vertės mokesčio kelių procentų skirtumų negali kainos skirtis, kaip Remigijus sakė, vos ne 50% per pusę. Aš nesuvokiu. Aš nesuprantu, kaip Anglijos Londono supermarkete tiek jau to, ta prabangos prekė riešutai. Vos ne 3-4 kartus skiriasi. Aš suprantu tik tai vieną dalyką, kad niekas nenori, bijo tai daryti, užsimti, pakovoti ir kita vertus viskas yra vedama, bet čia yra kvailystės, bet neduok Dieve pasiteisins, norima, kai dabar pasakė, liberalizavo trečiųjų šalių darbo jėgos rinkos įteisinimą Lietuvoje. Labai yra patogu, kad išvažiuotų mąstantys, galintys kalbėti ir dirbti lietuviai, suvažiuotų ukrainiečiai kokie nors dar ir visokie, ir visokie kitokie iš tenai, ir jie nesuvokia. Jiem atrodo talga milžiniška ir tas produktas visiškai įperkamas. Viskas, va čia yra. Ir, o tie, kas taip daro, jie užsitikrina prigimtinę teisę pastoviai būti valdžioje. Dar vieną žiūrovą įsileiskim. Labas vakaras. Labas vakaras. Labas vakaras. O jums negėda, kad lietuviai važiuoja pirktis per tokias šventes? Nu, man tai tikrai negėda. Aš norėjau paklausti seimūnų, kurie sėdi, ar jiems tikrai negėda, kad Lietuvos žmonės važiuoja apsipirkti vaistų, maisto. Pavyzdžiui, mes esam abudu neįgalus ir prašom išgyventi iš 300 eurų, kurie vaistai yra kainuojami nežinia kokias, nors kažkiek tai kompensuoja. Ir pavyzdžiui, dabar vaikai dirba, atleidžia neapmokamą atostogų, reikia išnamot būtą ir kaip pragyventi. Ar negėda yra seimūnams? Mm. Aš noriu paklausti seimūnų. Pone Skardžiau, jums negėda, trumpai atsakykit, nes aš... Negėda? Man tai labai gėda už visą nepriklausomybės tą laikotarpį ir gėda už institucijas, kurios turi prižiūrėti rinką, kad nebūtų kartelinių susitarimų. Taip. Gėda už tai, kad kažkas sunaikino smulkų į verslą, įsileisdamas didžiausius prekybos tinklus į miesto centrą, šeimos verslą sunaikino. Tai štai, kada žmonės galėjo patys savai įsilaikyti ir nestovėti prie pašalpos. Tai, bet tai mes visą tą taip, žinom, taip, bet padarė jūs politikai. Taip. Pone Lazutka, dar ta linksmoji dalis. Visos kartos politikų per 25 metus. Čia jūs sujaudinot visą Lietuvą pasakęs, kad 238 eurai yra pakankama suma ne tik tai pavalgyti, bet susimokėti mokesčius, nueiti kiną ir gal ką dar galima ten padaryti ir knygą nusipirkti. Aš tą pasakiau, norėdamas, kad Lietuvos socialiniai politikoje būtų užtikrinama galiausiai bent tokia suma. Nes dabar 46% pensininkų tokios sumos negauna. Maksimali suma skurstantiems žmogui Lietuvoje yra 102 eurai. Ir tai taip, yra 102 eurai, yra maksimali pašalpa žmogui, kuris neturi jokių pajamų. Visiškai nieko. Taip. Ir jisai turi gyventi iš tų 102 eurų. Ir ta 102 eurai, taip, 102 eurai yra nuo 2008 metų, tai yra prieš krizę. Jie nebuvo pajudinti ir žmonės gyvena iš tokių pajamų. Apie 15% gyventojų Lietuvos neturi pajamų, tai yra iki tos ribos, tai yra 240 eurų ir jie gyvena. Ir idėja buvo pasakyti, kad socialiniai politikoje turi būti grindžiamas skaičiais realybė, o ne paimtas iš dangaus koks nors skaičius, tai yra 102 eurai. Šitas skaičius nėra paimtas iš dangaus ne, jūsų? Ne, tas skaičius nėra iš dangaus, todėl kad aš kartoju, kad už tokią sumą gyvena beveik 15% gyventojų. Ir daug dieve gal jų... Gal jie vagia, gal jie šešėlį. Ne už tokią sumą, bet už tokią ir mažesnį. Ir daug dieve jų pajamas padidinti kitos sumos, tai jie labai apsidžiaugtų. O ta apskaičiuota suma yra paimta iš realaus gyvenimo. Viena
tai maistui dalis yra suskaičiuota dietologų, aš nedrįstu 91 euras. Taip, bet yra specialistai dietologai ir jie skaičiuoja ne soto gyvenimą, bet minimalių poreikių patenkinimą. Ir aš tikiu, kad jie skaičiuoja teisingai, nes yra jie specialistai šitos srities. Ir su jais yra sunku ginčytis. Galima ginčytis tiems žmonėms, kurie toje srityje nieko neišmano ir aš galiu ginčytis apie atominę fiziką. Bet kas iš to? Tai tie žmonės yra suskaičiavę, praeitas amžinatilis sveikatos apsaugos ministras praeitais metais kovo mėnesį tą krepšelį maisto yra patvirtinęs, bet vėl kartoju, kad tai yra minimalus išgyvenimo krepšelis. Ir o kiek laiko jūs taip planuojat, kad gali žmogus išgyvent, maitindamasis iš to krepšelio? Aš kartoju, taip žmonės Lietuvoje gyvena. Makaronai ir tokių žmonių 15%, žinot, kiek Lietuvoje yra gyventojų? 15% tai yra 500 000. Bet ar čia gyvenimas? Jūs norit pasakyti, kad nors aš turėčiau dabar kaip nusišaut, pasikarti? Čia kalba ne apie yra tokia realybė, tai kodėl jūs manęs spaudžiat prie sienos? Ne meluoti, mes vat rodom tą hashtag. Tai aš nemeluoju, ir jūs nemeluokit. Ir jūs nesakykit, kad aš dabar už tokią sumą žmonės esu pasmerkęs gyventi. Aš keliu klausimą priešingai, kad reikia užtikrinti minimum tokią sumą, nes daug žmonių Lietuvoje dabar tokios sumos neturi. Mes, aišku, dabar viską suvesime, kad kalti jie. Bet aš pasakysiu, geriausia dabar suversti kaltę tam, kas pasakė, kad Lietuvoje yra betvarkė, kad Lietuvoje žmogus yra priverstas vokti arba dirbti nelegaliai, todėl kad mes jam duodam 100 eurų ir daugiau mes jau nepažįstame. Gerbiamas Romai, net tarkim, ne tos du Seimūnus Rūdą pasikvietė. Tie gali kalbėti. Vienas klausimas, vienas toks atsakymas. Ką daryt? Kodėl jie nieko nedaro? Atsakysiu tuoj pat. Du žmonės. Skardžius atrado kelis šimtus milijonų išgrobstytų lėšų. Kas buvo jam padaryta? Sutriptas, nusivalė, apdergė metus. Metus maišė su mėšlu. Žemaitaitis prieš 1,5 metų kažką vėlgi beugtelė apie kainas ir vaistų ir maisto. Kuo pasibaigė jam? Metus turėjo mokestinį tyrimą. Metus nervas. Koks jo darbas? Tai kam jam? Jie dabar turi... Aš jų neginu. Jie turi vaikų, jie nori galbūt irgi ramybės, galvoja, ai, gausiu savo Seimo algą, viskas tvarkoj. Vieną kartą įsikišau, kad jam galvoja, bet koks parazitas, įsileiskim žiūrovą. Tai ką daryti paprastam žmogui tada? Bijo. Tai ką daryti paprastam žmogui? Dar baisiau už juos. Dar aš kreipiuosi, dar vieną žiūrovą. Taip, o jūs kaip galvojate? Alo. Taip, klausom jūsų. Labas vakaras. Labas vakaras. Aišku, nėra gėda, kad tautiečiai važiuoja per šventės į Lenkiją supirkti. Aišku, tokia Lietuvos situacija yra iš tikrųjų, čia kažkas sakė, kad gėda turėtų būti Seimūnams, ne tik Seimūnams, tam tikriausiai vyriausybei. Kartais ne vienas Seimūnas negali padaryti kažko tai pakeisti, ar kažkokia tai būtų. Bet jūs važiuojat, jūs... Daugiau nepriminėti pastovių įstatymų, kai tik atėjo naujas Seimas, tuoj keičia įstatymus, kiekvienas tvarkosi savo reikalus, kiekviena grupė pasireguliuoja savo reikalus įstatymus, pakeičia, pasiderina ir viskas. Kas Lietuvoje daro, kaip žmonės gyvena, niekam neįdomu, niekas nežiūri tai. Sakysim, šiandien gal yra iš tikrųjų Seimūnai atėję netie. Jūs iš kur pats esat? Kurie kalbėtų apie, kuriems būtų galima užduoti klausimą dėl to, kokios kainos yra Lietuvoje. Taip. O jūs iš kur esate? Iš Klaipėdos. Jūs važiuojat apsipirkti kur nors svetur? Aš nevažiuoju, bet mano draugai važiuoja, sakysim, ir žmonės gerai gyventis, pasiturinti žmonės važiuoja iš Klaipėdos į Lenkiją. Jeigu iš Klaipėdos apsimoko važiuoti per visą Lietuvą į Lenkiją apsipirkti. Tai tada nėra kur. Ponia ministrė, ponia sveikatos komiteto pirmininkui, kaip jūs ketinat spręsti? Pinigai čiuožia iš jūsų rankų čia. Žmonės išveža kažkur tai. Kaip jūs tai ketinat spręsti? Ką jūs darysit? Ar jūs irgi kaip Skardžius užimsit bergždžiai vietą ir... Skardžius neužima, meluoji, Rūta, ten bergždžiai vietos. Aš dabar klausinau, kad šiek tiek judėtų vyriausybė ir įsiklausytų teisėsaugos institucijos, konkurencijos ir galų gale pati prezidentė nedangstytų įvairių procesų, kurie labai negražus, iš kurių galėtų Lietuvos sutaupyti per metus apie milijardą. Mažiausiai eurų.
Taip. Jeigu tai... neišplautų į bankus užsienio, jeigu į terminalus, į Bermudus ir visus Statoilus šitų ten pinigučių, jie pasiliktų Lietuvoje. Tai štai. Tai vat aš noriu ten pasakyti, tegul vykdomoji ten valdžia pajudina šiek tiek nekuriom vietoj, o kažkas juos dangsto. Ir dangsto ką tokius, jūs konkrečiai sakykit? Tai konkrečiai visi išvardinti ir atiduota prokuratūrai Seimo nutarimu. Čia jūs apie vėl eilinį sykį, apie mūsų eilinį sykį. Nepriklausomybę. O ką reikia daryti ten, mėla Rūta, tai reikia užtikrinti visuotinės bazinės pajamas. Nuo gimimo iki mirties kiekvienam žmogui. Ir nepriklausomai nuo atlyginimo, nuo pensijos. Žinokit, skardžius gali šnekėti nesustodamas. Nieko nepasikeis gyvenime, bet jis šnekės. Pasikeis. Taip. Tai, o jeigu jūs ką ketina daryti? Ką jūs ketina daryti, kad žmonės nevažiuotų ten, kad norėtų dirbti čia, neišvažiuotų į Angliją? Savo segmentą, vaistus. Tai mes jau pradėjom daryti ir tas labai daug visokių audrų kelia. Aš galiu papasako tokį... Įdomią žinutę teko gauti iš pažįstamų, kur žmonės nuėjo pirkti vaistinę, jau gavo pasakymą iš vaistininko, kad Veryga čia nusprendė vaistus kainas reguliuoti, dabar nuolaidų jau nebebus. Tai panašu, kad gerai gal dirbam, jeigu jau kyla tiek daug triukšmo ir panašu, kad bet kryptis... Bet kainas nekrenta. Tai jos per dieną negali nukristi, tam reikia labai daug sprendimų priimti ir įstatymus koreguoti ir tvarkas pakeisti, to per dieną neįmanoma padaryti, bet panašu, kad iš to, ką žadam padarysi, daryti... Tai nebevažiaus, ką žmonės pirkti vaistų į Lenkiją? Vėlgi, arba į Latvijoje pigiau kai kurie vaistai. Supraskim, kad kai kalbam apie vaistus, turime atskirti, apie kokius vaistus kalbam. Jeigu kalbam apie tuos, kuriuos kompensuoja valstybė, taip, ir jeigu žmogui jos iš tikrųjų reikia gauti ir juos kompensuoja 100%, tai tu nevažiuoja pirkti, nes kam važiuoti, jeigu tu juos gauni, tau jos apmoka 100%. Ne, kalba apie receptinius tai, vaistus, kurių važiuoja žmonės. Jeigu mes kalbam apie tuos... Kompensuojami. Jeigu kalbam apie tuos, kur yra su priemoka, tai ten yra ką padaryti. Ir pirmiausiai, tai reikia nustoti žmonės kvailinti. Nu, nėra ir kompensuojamų ministrė vaistų. Nėra. Yra vaistai, kurie yra kompensuojami 100%. Reikia nustoti žmonės kvailinti, teskit mintį. Taip, reikia nustoti žmonės kvailinti ir įtikinėti, kad vaistai kažkurioje tais labai stebuklingoje dėžutėje arba kažkokios ypatingos formos yra geresni. Ir jeigu mes sakom, kad valstybė skiria ir apmoka, tai jinai turi apmokėti vaistus, kurie yra efektyvus, bet ne patys brangiausi, o tuos, kurie... Tursi, jūs pati pigiausią šlamštą dabar į priekį išstumsit ir sakysit, kad mes atpiginom vaistus. Tai būtent dėl to, kad žmonės yra pripumpuoti tų kvailyšių apie pigiausią šlamštą, jie ir moka, ir primoka ten, kur visiškai nereikia to daryti. Ir aš kaip ir sakau, kuo žmogus mažiau žino, tuo lengviau juo yra manipuliuoti. Ir tuo lengviau yra jį apgaudinėti. Ir hipotetiškai. Žmonės... Taip. Prieš metus ir 3 mėnesius aš palaidavau gerą draugą. Aš perėjau kryžiaus kelius, aš asmeniškai. Buvau apipiltas rožiniais pažadais Šalaševičiūtė. Buvau apipiltas rožiniais pažadais iš ligonių kasų. Ir žmogus sirgo vėžiu. Padėjo jam vienintelis vaistas. Jisai ėjo speciali tyrimo programa jam vienam. Tas vaistas tinka 2 iš 10 žmonių. Padėjo. Tačiau tą vaistą galima skirti tik vieną kartą, jį vieną kompleksą, vieną kompensuoja. Toliau jam pradėjo pilti tą jūsų vadinamą, kurio jūs nenorit pripažinti, lietuvišką šlamštą, kuris jį nuvarė į kapus. Kadangi toliau nei Šalaševičiūtė, nei ten tokia viena veikėja buvo sveikatos apsaugos komiteto pirmininkė, kaip jos? Mikutienė. O Jėzus, jau čia susirinkom, jau čia to nuspręsim, jau čia to įrodysim, jau čia to padarysim. Andrius Lašinis laukė. Andrius Lašinis mokėjo iš savo pinigų ir visą laiką pažadai. Kuo pasibaigė? Sunaikinta ligos istorija. Menamas, tas vadinamasis ne ką blogesnis, preparatas buvo lašinamas jam į kraują ir žmogų užlenkė lygiai per 4 mėnesius nuo vaisto, kuris jam padarė ženklę pažangą jo sveikatos būklėje, baigimo. Ir kuo pasibaigė rugsėjo 16 dieną,
atvažiavo žmogus į eilinę, po eilinės tomografijos į Santariškės ir ką jam pasakė medikai? Cinizmo viršūnė. Na, jeigu tikite dar, kreipkitės pas žolininkus. Tai jeigu tą vat, visą brudą, kurią jūs sakot, kur jūs sakot, kad jis nėra blogesnis negu geri vaistai, pumpuoti kiekvienam lietuviai, tai ką mes tada vėl žolės rysim? Galima atsakyti. Taip, būtinai. Tai žiūrėkit, jūs čia suplakėt. Čia yra konkretus atsakymas į vieną konkrečią istoriją su baise pabaiga. Žiūrėkit, leiskit atsakyti. Jūs suplakėt į vieną vietą visiškai skirtingus dalykus. Tai niekas nesiginčia, kad ypatingai onkologiniam ligom gydyti skirti vaistai. Teisingai, yra labai brangus, yra geri vaistai, tai jie nėra tie patys, apie kuriuos jūs sakot, kuriuos ten lašino, tuos, kuriuos turėjo. Aš kalbu apie tokius vaistus, kaip paracetamolis, aspirinas, ibuprofenas, kuriuos ten perka ir permoka žmonės iš nežinojimo, mokėdami daug didesnės sumas ir taip toliau. Čia yra kaip pavyzdys. Dabar, kadangi... Beje, tos vaistus tam tikrą dozę įsvežėsi irgi iš Vokietijos. Taip. Norit pasakysiu, kodėl taip yra. Todėl, kad mes tiem visiem generikam, kuriam galėtumėm sutaupyti, išleidžiam labai daug, mes nebegalim nupirkti va, tų jūsų minimų brangių vaistų, kurie iš tikrųjų yra labai brangus, jie yra reti, yra mažai ligonių ir čia neveikia rinkos ekonomika. Tai, žinoma, ir mes kai ištaškom pinigus ten, kur nereikia, jų tiesiog nebelieka tam, kas yra gyvybiškai būtina. Dabar gerbiamas ministrė, vat ligonių kasos apmoka, reiškia, kompensuojamos vaistus, taip? Bet pasižiūrėkit, iki visose vaistinėse, kiekvienoj kitos kainos. Tai jeigu valstybė apmoka vaistus, tai kodėl ne vienodos kainos kiekvienoj šitoj vaistinėj. Žinoma, čia ne jūsų bėda ir ne jūs šitą padarėt ir privedėt. Ir man gaila, klausyt, kada jūs kaltina, kad jūs dar tik pradėjot dirbti. Bet mes tikimės, kad jūs įvesit. Kada rinkimai buvo? Nu, kokie rinkimai? Kad juos kala prie sienos kiekvieną dieną, dar ne priesaikos neprimirė, žmonės kala prie sienos. Dar jie nespėjo, bet mes tikimės, kad jūs turit padaryti ir jūs galbūt ir padarysit. Jeigu galima, šiek tiek dar turim laikomės. Šiek tiek išleidžiam, dar vienas žmogus labai laukia. Ir mes, jūs, aš kaip suprantu, padėsit mums grįžti šiek tiek į bendresnę. Dar mes norim pasiaiškinti dėl tų kainų visų. Tai labas vakaras dar vienam žiūrovui. Labas vakaras, Rūta. Taip, tai ką jūs darote? Jūs irgi esate iš tų begėdžių. Ir žinokite, pati 3 kartus buvau Lenkijoje, aš apsiprekinau ant 200 eurų 3 mėnesiam. Čia ir mėsa, ir pieno produktai, sūriai, ir taipogi vaistai. Tai kaip galima pragyventi Vilniuje už 200 eurų, ar aš nupirksiu 3 mėnesiam produktų? O lazutkai patarčiau pačiam ant dietos atsisėsti ir pasidaryti algą ne tūkstantinę, o 102 eurus. Ir pažiūrėsim, kaip jisai sugebės pragyventi. Ir galbūt ir Seimo nariam reikėtų susimastyti, susimažinti algas iki minimumo, kaip ir visi mūsų žmonės, mes juos rinkom. Ir kiekvienam gyventojui, kuriuos mes rinkom, kiekvienam gyventojui duotų ataskaitą, kur yra išleidžiami pinigai. Ačiū Jums labai. Aš galiu paliūdyti, Janutų šeima daro tą patį. 200 eurų ir tu bazinius produktus vartoji, na, gal ne du mėnesius. Kadangi jis nori žinoti, paaiškinti, kad aš iš jo netimu visų pinigų ir nepalieku 240 eurų. Bet aš dar kartą teigiu, kad Lietuvoje yra daug žmonių, kurie gyvena už sumą ir mažesnę ir reikia tą problemą spręsti. Ir todėl apie tai kalbu, o ne todėl, kad iš jūsų norėčiau atimti. Povilai, dar prieš mes išsiskiriant trumpam su žiūrovams, jūs galit paaiškinti, reikia kištis. Teisingai ministras eis ir reguliuos laisvą rinką. Šventą karvę. Dėl ko mes kovojam? Aš galbūt, kaip ekonomistas esu nusteikęs labiau už tokią laisvą rinką, laisvos rinkos principus, tai gal šiek tiek nuomonė vis tiek yra šališka, bet jeigu bendrai mes žiūrime Lietuvoje su kainų lygiu, tai yra tokia Eurostato statistika, kuri rodo, kad vat, vidutiniškai gyventojas Lietuvoje išleidžia maisto produktam labai panašią sumą, kiek išleidžia gyventojas Vokietijoje arba Jungtinėje karalystėje. Tai, aiškas, arba Lietuvos gyventojai labai tiek daug pravalgo, arba tos kainos iš tikrųjų yra gan didesnės, ypač kai palyginti tuos atlyginimus. O kodėl? Atlyginimo prasme įvertinat?
Bet lygiai. Nes mes ten yra nominalus dydis. Tai yra du skaičiai. Ne, nežinokit, aš labai svarbu. Trumpos pertraukos, ponia Žemaitaitė, išsiaiškinsim iš karto. Bet čia netiesa, neteisinga visa tai yra. Nes dėl Anglijos... Mes teisingai sakom, Povilai. Pasakysit po pertraukos mums. Esmė, aš tik tiek, kad nes jeigu ir ekonomistai šitą pasakysit. Prieš pertrauką aš noriu pasakyti dėl ko. Kad Anglijoje kainos, tarkim, maisto kainų skirtumas yra tik viso labo 15-17% skirtumas. Atlyginimus yra skirtumas daugiau. 3,5 karto. Tai va, tai taip, reikia dėl to, kad aš grįžtų. Susitiksime po trumpos pertraukos ir išsiaiškinsim, kaip galima perlaužti. Sveiki sugrįžę čia į mūsų studiją. Čia diskusija tęsiasi visą tą laiką ir aš sužinojau dabar tų dalykų, duok dieve, man atminties, kad viską tai išgirstų ir žiūrovai. Povilai, vis dėlto, kodėl taip yra? 3,5 karto skirtumas, kainos tos pačios, atlyginimų. O kainos yra tos pačios, kaip Europos Sąjungoje, jau pas mus taip, yra. Tai toliau tęsiant tą pačią mintį, Lietuvoje šiuo metu turime tokią situaciją, kai... matuoja statistikos departamentas pagal jų vykdomas apklausas. Dauguma Lietuvos vartotojų, kaip nekeista, tikisi, kad kainos kils. Tai čia yra normalu ir viskas yra gerai. Bet tuo pačiu metu, kai vartotojai tikisi, kad kainos kils, jų nuotaikos, jų sentimentai yra bene aukščiausiame lygyje po krizės. Tai aišku, kad vartotojai mano, kad na, kainos kyla, viskas yra negerai, bet jie vis tiek yra pasiruošę išleisti tos pinigus, jie vis tiek, na, perka tas prekes, paslaugos, kurios galbūt yra brangesnės. Kad kainos bendrai visoje Lietuvoje imtų ir staiga nukristų, na, tokio atvejo įsivaizduoti galbūt yra sunku. Nes, kodėl? Kodėl jos gali, va, taip va, nežinėjai, kodėl sukilti, o nukristi jos negali? Nes, kas na, jos, nu, ta prasme, tai vienas daiktas neskęsta. Toks dalykas kaip kainų kilimas, arba kaip va, ekonomistai vadina infliacija, jinai ekonomikoje yra visą laiką. Aš manau, kad reikėtų labiau žiūrėti šitą problemą iš kitos pusės. Tai yra ne tai, kad žiūrėti, kaip jums sumažinti to ar to produkto kainas, bet mums reikėtų žiūrėti į tai, kad na, kaip jums kuo greičiau pasiekti tos europinio atlyginimo lygius. Ir sprendimas paprasčiausias yra tiesiog didinti ekonomikos efektyvumą, sukurti daugiau vertės, kad mes už tą sukuriamą vertę pridėtinę patys uždirbtume daugiau kaip žmonės, kaip gyventojai. Tai kad mūsų verslininkai išveža savo pinigėlius vietoj to, kad investuotų, išveža į Ispanijas ir statosi ten kažkokius tai rūmus vietoj to, kad čia investuotų. Investuoja ir čia, investuoja ir... Išvežė pinigų? Maksima. Mūsų mėgstama maksima. O bankai? Taip, kiek mes čia dirbame, darbuotojai moka 438 eurus. Pati dabar pasižiūrėjau moterų algas, kurios ten gamina dieną naktį tas salotas ir kepa tas visas vištas. Ir gauna tiek pinigų. Ir algos nedidėja. Tai kaip čia ir apie tai, vat aš noriu paklausti valdžios irgi. Deklaravo, kad kursime nacionalinę gyventojų pajamų programą. Dabar tylu, nėra tos programos. Tai kur ta programa? Kaip padidinti žmonių pajamas? Mes turime mesti visus pajėgumus. Ir darbdaviai irgi vieną kartą skaidriai turi pradėti rodyti, kiek yra pelnų, kiek gali iš to pelno skirti pinigų darbuotojui. A tai dabar ne. Mūsų pelnas tai mūsų. Čia žinote, mes uždirbame. A jūs tai esate vergai. Mes jums kaulą numetam ir būkite laimingi. Bet žmonės dabar gudrus pasirinkti. Darė. Visi išvažiuos, o čia atvažiuoja ukrainiečiai. Dabar patvirtina 26 naujas specialybės, kurių Lietuvoj nėra, nes reikia atvežti ukrainiečių baltarusų. Bet žiūrėkit, dėl kai kurių specialybių, aš kadangi... Dabar tenka... į tą jau neįkniupsime reikalą, dabar duosime žiūrovui dar pratesti šitą mintį. Labas vakaras. Labas vakaras, labas prašom. Vakaras. Labas taip, vakaras. Taip, girdim jūs, prašom kalbėti. Norėčiau paklausti, dabar jau lygtai Lietuvą padalino į dvi dalis, su tais silpniausiais. Sodra dabar dadėjo po kelis eurus tiem žmonėms ir pensijų, o kurie gaunam iš socialinio pensijas ir ten yra žemiausia grandis, ten yra daugiausiai vaikai iš prigimties, invalidai. Ir aš taip pat gaunu iš socialinio pensiją, gaunu 168 eurus. Ir mums nie vienam niekam nepridėjo nie po aurą. Kur čia buvo niekur neskelta, nieko nežinojom. Kai gavom jo pensijas, pasirodo, kad niekas negavom. Ir tai pirmieji, kurie išdryso šitai pasielgti. Kada davė, ir kitos kadencijose, davė po 2 ar po 5 eurus, bet visiems davė. O dabar šitie mums jau, mūsų atskyrė, mes esam nulis.
šioj Pone Širinskienė, jūs turite atsakyti mūsų žiūroviai, kodėl buvo nuskriausti, kodėl šitie žmonės, kur 168, netgi Lazutkos skaičiavimuose netelpa, jie turėtų mirti. Aš per geras. Jūs esat per geras, bet palaukite, tai kodėl tada jūs patarinėjat ministrui? Kodėl jisai paliko juos be pinigų? Šalpos pensijos nebuvo padidintos ir tai yra ne šito ministro, ne tos vyriausybės darbas. Praeitais metais buvo sudarytas biudžetas, buvo numatyta, kad mokesčių sistemoje niekas nekinta. Tai reiškia, kad lėšų nėra ir socialinės išmokos tame tarpe šalpos pensijos nebuvo padidintos. Ir labai paprasta. Labą dieną, o Bakas sako, kad gynybai 2,5 BVP ir jam visai liežuvis apsiverčia šitą sakyti. Tai, bet visumoje yra mokesčių surenkama mažai, mokesčių reforma nebuvo daryta. Gerai, bet tai, ir lėšų. Pone Lazutka, nėra. Čia yra konkretų žmonės, kurie neįtelba net į jūsų visiškai suspaustus skaičiavimus. Tai ką jiems daryti? Tai aš jau ir nespaudžiu, aš pats keliu problema, kad yra daug žmonių, kurių pajamos nesiekia tos ribos. Ministre, ką daryti? Pone Širinskienė, ką jiems daryti? Ką jums siūlot šitiem žmonėm? Mirt? Aš iš tikrųjų manau, kad ne tik pašalpų ar pensijų yra problema, bet kainas reguliuoti ar paveikti galima ir kitais metodais. Ką aš per pertrauką minėjau, ne, tas labai žinoma byla ir konkurencijos tarybos ir vėliau teismų pripažinta byla, tai yra Vilniaus prekybos ir Mantingos byla, ką parodė. Tai užtenka pasiskaityti tuos įspūdingus e-mailų susirašinėjimus, nes buvo tiesiog paimti iš Vilniaus prekybos poėmiai ir tie susirašinėjimai yra vieši. Kaip Vilniaus prekybos atstovai ir Mantingos ar kitų abų atstovai derina kainas, kad išlaikytų tam tikrą kainų lygį. Ką mes galime įtarti ir praėjusią savaitę kreipiamės vėl į konkurencijos tarybą, tai dėl dviejų vaistinių tinklų, kur taip iš vaistinių tinklų elgesio, iš tos informacijos, kuri yra prieinama viešai verslo žiniose, yra įtarimų ir gana pagristų, kad vis dėlto vaistinių tinklai lygiai grečiai prie savo tinklo steigia uabus, į kuriuos pervedami ir lentynų mokesčiai galima įtarti, kur yra pervedama galimai ir didmenininkų nuolaida tam, kad pagrindinėme tinkle nereiktų mažinti priemokos, nes mažmeninės antkainis priklauso nuo didmeninės prekybos kainos dydžio. Tai jeigu palyginė, tarkime, eurovaistinės tinklo grįna į pelną, kuris siekia per metus milijoną, ir palyginė UAB, kuris yra UAB EVRC, šalia egzistuojantis eurovaistinės 10 kartų pelnas yra didesnis negu pačios vaistinės, tai taip kelia tam tikrus klausimus. Jūs ko tikitės? Sąžinės iš tų, kurie valdo tos du... Ne, jie kreipiasi į kainų konkurencijos. Aš manau, vieną jūs dalyką... Jūs iki ateidama į šias pareigas, jūs domėjotės štai tokiom veiklom panašiom. Aš kaip teisininkas domėjausi konkurencijos reguliavimu. Ir kreipiatės į konkurenciją į tą... Nu, tą vaikiną, garbanotą, taip? Mes jį norėjom, mes į jį tikėjome, ateikit mes apie kainą. Ir jūs tikitės, kad ten bus viskas gerai, kad jūs gausit atsakymą? Jie turi galimybės tirti ir aiškintis. Prieš tris metus Seimas dėl 8 punktų kreipėsi į generalinę prokuratūrą. Tai tvarkoj, bet ką mes kaip Seimas galime iš tikrųjų padaryti, tai matydami reguliavimo spragas, taip pat atitinkamai reaguoti. Nes kas įvyko po Mantingos ir Vilniaus prekybos bylos, tai buvo priimtas įstatymas dėl mažmeninės prekybos draudžiamų susitarimų. Bet jis tai yra taikomas tik tai maistui, tabakui ir gėrimams. Farmacijos pramonėje jis tai yra netaikomas. Lygiai taip pat mes galime tvarkyti farmacijos įstatymą, padarydami, kad tos mažmeninės prekybos draudžiamų susitarimų detalizavimas būtų ten. Tai konkurencijos taryba nėra vienintelė priemonė. Visi produktėliai jie kaip buvo? Ne, bet valstybei bauda yra ir jie bauda sumokėjo 57 milijonai, taip kaip sumokėjo dar keletą. Papasakokit apie miltus. Tai vat aš tai... Nes jūs to užsimat, jums skauda. Man tai yra skauda, nes kai sako, ką jūs darote, vat kaip Seimo narys, kai klausimą, na, tarkim, man tenka ūkininkauti be šito tiesioginio gal darbo, tai man tai buvo cinizmo viršūnė praeitais metais, kada socialiai rimtiniem žmonėm, ką profesorius kalba, kur yra 101-102 VRP remimų lėšų, pirko grūdus miltus turiu meni ir pirko tas pačias avižas. Savaitės
skaitėt, kad nutrauktas. Taip, bet atnaujinam. Tai žiūrėkit, aš galiu pasakyti, tyliai buvo nukolbaikos. Nutrauktas iki teisminis tyrimas. Jeigu galima, aš viską išpasakau. Nutraukė iki teisminį tyrimą. Nutraukė. Baisesnis dalykas tai, kad nutraukė prokuroras iki teisminį tyrimą pagal maisto produktų tarnybos vieno iš specialisto rašto, kuris pasakė, aš atlikau tyrimą. Tyrimo metu aš nustačiau, kad rinkoje kainos yra mažesnės negu kad jie nupirko, bet viešieji pirkimai vyko teisingai. Tai mes dabar kreipiamės, kad tai yra galimas valstybės lėšų išgrobstymą, mažnai toje vietoje, nes pigiau buvo nusiųsti socialiai remtiną žmogui Maksimą ar ten bet kokį kitą prekybos centrą pasimti kilogramą miltų, negu kad vežioti. Tai aš jums galiu pasakyti, jeigu aš ekologinės sąrašas užauginu... O kokia pavardė yra to prokuroro? Ponas Gapšys, ne, prokuroro pavardės dabar neprisiminsiu, o tas, kuris parašė išvadą, tai yra Gapšys. Romualdas berods vardas. Bijau, kuris kad, pasakė, kad viskas gerai. Kad maždaug pasakė, viskas gerai, nu kainos galėjo rinkoje būti, rinkoje turmenį buvo mažesnės, negu kad jie pirko, bet viešieji pirkimai yra tvarkoje. Prokuroro tikrai paužmiršau dabar staigiai pavardė. Prokuroras, matydamas, kad Lietuvoje kilo skandalas, mes bandėm kažkokius bruslus daryti ir nesąmoningas temas kelti, žinai, tai ir jisai nutraukė. Galvo, kad tyliai tai praeis. Tikrai aš pasakiau, nepraeis, nes aš pats seku, aš pats tame sektoriuje dirbu ir aš žinau, kiek mes sunkiai turim dirbti, kad ir va ši žiema. Ši žiema buvo labai iš tikrųjų sunkiai ir kas turi žeminius, tai turės irgi labai didelius nuostolius. Ir kada tu matai, kada žulikavoja mūsų ūkininkų sąskaita, na tikrai tu negali pamiršti. Ir kažkoks prokuroras leidžia savo, taip kaip ir mūsų trys kolegos papiketavo prie gerbimo prokuroro Mikelionio namų, dabar gavo baudžiamąsias bylas ir dėl gražulio atėjo į Seimą prašyti imuniteto nuėmimą. Privataus kaltinimo tvarka. Man, kai teisininkui dar proto nėra dar suvokimas, kad privataus kaltinimo tvarkoje generalinis prokuroras Seimo nariui arba dar kitiem dviem žmonėm prašytų neliečiamybės nuėmimo. Nėra buvę. Matai, jūs neliečiamybę turit, bet... Bet tai čia absurdas. Mes parodėm tą namą ir man asmeniškai buvo reikalauta kelti bylą. Tai, dėl ko aš jums ir sakau, tai vat, sako bijo ir nebijo, bet mes einam, mėginam keliam. Aš tikrai nepasakau, kad eina viską pavyksta pakelti. Pavyzdžiui, po kai kurių pakelimų iš prekybos centrų mano prieš tai vadovaujami įmonėje buvo išimti produktai. Nes, nu, pasakė maždaug Žemaitaitis per daug gilinės, atsiprašom, kad čia yra. Dar baisesnis yra, mes šiandienai turime kaip tokią tarnybą laisvos spaudos fondas ir jo vadovybė. Tai patikėkit manim, ką aš paskutinį kartą pamačiau pinigų skirstimą, tai kai kurie tenais esantis dirbantys žmonės net nurodė su kokiais politikais prieš kurios kovoju, tai jų spaudai arba jų leidiniams net nebeduodama pinigų. Tai ar jūs įsivaizduojate, kas tai yra? Tai vat bando politikai iškeltą klausimą, bet randa priemonių kitų turtingi dėdės turinčius pinigų, kaip paveikti. Ir vat ką kalba ir tada galima iš Verygos padaryti velnę, taip? Galima ir iš Verygos padaryti, galima iš Žemaitaičio, mes turėjom aplinkos ministerijoje daugelį tyrimų buvo ir galų gale visi ministras vos nepats apkaltintas buvo. Jūsų ašaros yra didelės. Ne, aš neverkiu, aš sakau, mes darom. Ne, mes darom. Bet žmonės kaip gali? Žiūrėk, Rūta, vat dabar pavyzdžiui darom, aš dabar vat sekančią savaitę ministras Veryga gaus mano pasiūlymą dėl šitų protezų įsigijimo. Tai yra absurdas, kada protezuojančia kažkokia asociacija patarinėja ligonių kasom, kokius protezus pirkti, naujų neįsileidžia, o naujų neįsileidžia, nes reikalavimai dėja. Turi būti palyginta ir 10 metų būti veikiantis. Tai palauk, jeigu tą protezą iš pagamino prieš 3 metus, tai kaip jis 10 metų gali būti. Ir tą aš išmėginau ant savo šeimos, kada tėvui buvo stubro daroma operacija, tai jis dasidėjo pat savo pinigų, pasidarė operaciją ir greitai atsistojo ant kojų. Ir kada montuoja tuos geležinius, žmonės po 3, po 4 tai gerai, bet tai tarkim yra... Aš tai mes dabar siūlom, kaip tą dalyką keisti. Brangus kompensuojami vaistai. Vėžiniai aš vaistai. Aš pasidūriau. Na štai jeigu, tarkim, jie tinka tam ligoniui ir jam galima išgelbėti gyvybę, kodėl ir toliau negali ir antrą, ir trečią kompleksą skirti ir kompensuoti valstybė? Aš manau, kodėl kad to nedaroma? Todėl, žiūrėk, va, todėl kad yra tas ligonių kasa, kurie aiškina, kad mes negalim, tokie yra įstatymai, įstatymų priimti tokie nenorim. Tokie yra neįstatymai, tokie yra ministrų patvirtintos gydymo schemos. Taip. Ir negalima. Čia neįstatymai, ar neprašau labai atskirkite. Aš labai emocingai pasakoja tą istoriją. Tai mano draugas, aš du metus vaikščiau po Šalaševičiūtės, Mikutienės ir taip toliau. Nes pati baisiausia dalis šito istorijoje ar nuo draugo, kad jisai tuos vaistus, kurie jį gelbėjo, gavo dalyvaudamas klinikiniuose tyrimuose. Tyrimas baigėsi, jį pasiuntė mirti. Ir viskas. Ligonių kasos pasakė, tau nepriklauso. Bet, ir suvežėm dokumentus. Ir Šalaševičiūtį. Kad taip, visas arnai, kiekvienam skauda savo, ane? Tai dabar jūs, ministra, man tiesiai šviesiai pasakykit, kokia jūsų kaina?
Andriukaitis išvažiavo už postą, kai pradėjo kažką tai judinti. Kokia jūsų kaina? Nieko, kad buvo ministru kelis mėnesius. Neįpirks manęs, aš manau, nebent susitvarkys kitais būdais. Kokiais būdais galima? Kokie skeletai yra jūsų spintos? Galima kompromituoti, galima gazdinti per komandą, galima dar kažkokiu ieškot būdų. Aš manau, kad fantazija yra beribė. Aš atėjau dirbti sąžiningai ir aš galiu pasakyti, dėl ko jūsų draugai ar kažkas tai negauna vaistų, todėl kad daug metų sveikatos vipas, kiti fondai buvo politikų lesiklėlės, todėl kad pinigai yra sukešti į sienas, kur jau nebėra žmonių, nebėra kam dirbti, yra daugybė ištaškytų pinigų, dėl kurių mes negalėjom nupirkti vaistų. Yra objektyvių dalykų, dėl ko mes nesugebam įpirkti tokių brangių medikamentų ir tikrai stengsimės padaryti viską, kad jų būtų galima nupirkti. Labai greitai už kelių savaičių Varšuvoje kelios šalis pasirašys susitarimą, kad dėl tų vaistų, kurių labai nedaug perkama yra, nes retos yra ligos ir valstybė negali jų masto ekonomijos principų nupirkti, kad derėtųsi kelios šalis su gamintojais, kad tą kainą geresnę gauti, kad jie sugebėtų nupirkti. O žiūrėkit, jūs man pasakyti, apie tai buvo kalbama prie visų ministrų, tai eikite ir pirkite kartu. Lenkija didelė, prisikabinkit savo vagonėlį prie šito ir nupirkite pigiau. Kas trukdo? Aš negaliu atsakyti už kitus. Aš galiu pasakyti tą, ką aš darau, ką aš dirbu ir galiu pasakyti, kad darau tiek, kiek nuo manęs priklauso, tiek, kiek sugebu padaryti. Pane Žemaitė, kiek jūs duodate Verygai laiko? Per kiek laiko jūs suvalgys? Aš ne, aš manau, jeigu ministras dirbs su visom frakcijom, kurios yra nusiteikusios jam padėti, tai ilgai bus. Pavyzdžiui, mes esame daug klausimų, randame bendrų klausimų. Ir pane Skardžiau, bet aš ką noriu pasakyti. Bet, Rūta, jeigu galima, aš dar jūs nekaltinkit, kad ministras ten yra didesnė. Problema yra pačios ligonių kasos, kurių tu neturėtų likti ir jos turėtų būti panaikintos ir prijungtos prie finansų ministerijos. Nes kas vyksta ligonių kasose ir va čia ir yra didžiausia blogybė. Ne ministras perka vaistus, ne ministras ligonių kasom realiai tą daro, o ligonių kasos tenais yra apkibusios tokios, žinai, kaip kriauklytės ir jos ten viena kitai patarinėja. Aš sakau dėl protezų, aš dabar įsiaiškinau keletą pavardžių, jie ir protezuoja, o jų vaikai turi įmonės, kurie tos protezus stato, tada jų tėvai patarinėja ligonių kasom, kokius reikia protezus pirkti ir tada apie vaistinės, kaip jūs sakote, irgi eurovaistinė nulinis pelnas, o kažkokia pridėtinė įmonė 10 kart didesnė. Ar čia yra, Povla, ar čia yra laisva rinka? Ar čia yra ta šventa karvė? Laisva rinka pagal laisvos rinkos institutą būtų. Galbūt ne iki galo, aš tiesiog ką norėčiau pasakyti, kad taip argumentų, kad galbūt valstybė galėtų paskirstyti savo esamus resursus kažkaip efektyviau yra ir yra tų realaus gyvenimo pavyzdžių, bet tiesiog galbūt norėčiau tik pasakyti, kad toks lūkestis, kad valstybė turėtų kompensuoti absoliučiai viską, kad valstybė turėtų finansuoti absoliučiai viską, na jis galbūt nėra iki galo įmanoma. Tai jau niekas to ir nesitiki, jeigu mūsų neįgalų žmonės sėdi su 160 eurų pašalpa. 84 dar gauna, tam pačia mažiausia yra. Ir jau mes tų lūkesčių neturim, Povilai. Mūsų jau barti už tai, kad mes turim lūkesčių nebegalima. Tai mėla Rūta, bet visas pasaulis būtent ir paskutiniai Davoso susitikimai 16, 17 metų ir 15 metų dar Obamos iškeltos idėjos būtent dėl bazinio visuotinio dydžio kompensacijos, tai yra nuo gimimo iki mirties, nepriklausomai nuo tavo pajamų ir tos valstybės ir Kanada, ir Amerika, ir Suomija, ir Šveicarija bandė. Bet čia būtent tas ir yra, kiek kainuoja pašalpų administravimas, kiek sukelia visokių, na, sakykime, įtampos ten visuomenėje, aš gavau, aš negavau, aš ten netilpau į 102 eurus. Suprantat? Tai 40% praparėja vien administravimas. Tai mes turbūt pradėkime nuo tam tikros sumos, kuri paigi prie mūsų 40 milijardų BVP ir prie, sakykime, to vargo nuo ten biudžeto ir nuo čia galėtume startuoti. Tai čia protingas pasiūlymas, ar čia yra eilinis iki kažkur tai žmogus pasiskaitė? Bet kitur gyvenimas ir neis. Tai aš, Rūta, būdamas ekonomistas, tą patį ten sakau, jūs klausykite Maldeikienės, tada viskas bus tvarko ir gyvensime toliau, kaip ten reikia labai daug pastangų suprasti šiuo metu, ką Maldeikienė. Tai yra, žinomas Suomijos eksperimentas, Olandijos, kai kurios savivaldybės tai pradėjo, bet
Lietuvoje reikia turėti galvoj, kad tai kainuoja ir reikia mokesčius mokėti. O Lietuvoje mokesčių nenorima mokėti, nelygybė yra didžiulė ir tai yra na, didžiulės problemas. Mes vaikų pinigus nemokam, kur kiekviena šalis turi sistemas, kai moka kiekvienam vaikui nepriklausomą pajamą. Gerai, mes čia šitos nenagrinėsim dalykų, bet netgi vaikui Lietuvoje 9 metais buvo panaikinti tie vaiko pinigai, ten buvo 52 litai tik tai. Tai dabar tik tai yra svarstoma, kad jie vėl būtų atstatyti. Ką jau kalbėti apie visus gyventojus, jeigu netgi vaikui neduodama ten. Bet vat įdomu, kada nustos badaut pensininkai, juk sukurta Lietuva kieno po karo atkurta. Statėm ir viską, ir kelius, ir mokyklas, ir viską. Kelių problema, kad iš tikrųjų negalima žmonėms mokėti mažiau, negu kad jie galėtų išgyventi, bet štai televizijos ir visuomenės pristato tą priešingai, kad liktai yra bandoma riboti žmonėms pajamos, tuo metu, kada sakom, kad iš tikrųjų pensijos ant 150 eurų neturėtų būti, nes iš tiek negalima išgyventi. Reikia minimum. Aš žinau, kas reikia daryti, kad būtų pensijos pas mus normalios. Lesiklėlė yra kas pas mus? Antrasis pakopa. Taip va, antro pakopo. Jeigu valstybė turtinga, tegu moka savo išto. Tai mes greitai vienas kitam perkėsim gerklę su tom antrom, trečiom pakopom. Dabar viską reikia išvaryti sodros, nes jūs neturite būti. Grįžtam prie kainų. Ar yra įmanoma sustabdyti tą godumą? Jūs sakot, nesidalina. Nesidalina ir prekybininkai su pirkėjais. Tada jie nori paimti visą piniginę. Su darbuotojais nesidalina. Su darbuotojais darbdaviai nesidalina. Kaip priversti tikrųjų, juos tai, dalintis? Kainos Lietuvoje na, nebūtų baisios, jeigu būtų pajamos. Bet ir negali būti taip, kad jeigu brangiai parduodama, kad nėra pajamų, nes pardavėjas gauna didelės pajamas, bet problema yra ta, kad tos pajamos pasiskirti labai netolygiai. Kai kas parduoda daug ir brangiai, kai kas nieko neparduoda, arba parduoda savo darbo jėgą už labai mažą sumą. Ir tada jis negali nupirkti tų brangių prekių, kurias galbūt jis pats gamina. Tai yra tiesiog didžiulė nelygybė. Lietuva išsiskiria Europoje didžiulė nelygybė. Tai su kainam jūs norit pasakyti, viskas yra gerai? Ne, aš pasakysiu, o mes ūkininkai atiduodam praktiškai su vos tenais 3-4% su ankainiu, jie ankainės 37%. Ir jie per 4 tarpininkus, jie tuos pinigus dar pasiėmė. Reikėjo dėti pelno mokestį ne 15%, bet 40% yra tokių šalių. Kita vertus, reikia sutvarkyti verslo apskaitą, kad jie nepaslėptų to pelno, nes dabar iš tikrųjų pažiūrim, įmonė šiandien yra pelnų. Pirma dalybų, aš galiu pasakyti, trumpą tartrauką, mes išsiaiškinsim, kiek pelno mokesčių, bet grįšim prie kainų. Tuo metu šnekam apie euro dydį.